Penktadienį startuoja nacionalinės krepšinio lygos pirmenybių sezonas, kuriame bus taikomas praėjusių metų varžybų modelis. Reguliarusis sezonas vyks 4 ratais, pirmose 2 ratuose 16 komandų sužais po 44 rungtynes. Iš viso sezono metu bus sužaista 360 rungtynių. Metinės konferencijos metu 3 metų kadencija išrinktas lygos prezidentu Remigijus Štaras šią lygą vadina mažiausiai nuspėjama lyga Lietuvoje ir žada ilgą bei intriguojantį sezoną. Nenuspėjimumas ir taškas į tašką žaidimas yra išskirtinis bruožas nacionalinės krepšinio lygos, o šįmet, kai prisijungia dar 4 naujos ir pakankamai įdomios ir stiprios komandos, tai reiškia Molėtai, Marijampolė, Gargždai ir Vilniaus Statyba, tai tas čempionatas tampa dar įdomesnis ir bus sužaista apie 360 rungtynių per visą laikotarpį iki gegužės mėnesio. 20 metų vadybinę patirtį turintis naujasis lygos prezidentas pasidžiaugė NKL klubų išreikštų pasitikėjimu ir vienu svarbiausių savo uždavinių įvardijo lygos populiarinimą bei plėtrą. Pirmučiausiai tai ir norėsiu susižiūrėti ir skirti ūkišką požiūrį į lygos finansus, padėti klubams suvystyti kompetencijas, kažkurias kompetencijas uždengti kaip vadybos, kaip rinkodarinės, kaip formulavimo lygos ir klubo produkto ir pateikimo rėmėjams, abipusiai naudingų naudų paieškos tam, kad galima būtų surasti naujų rėmėjų ir rasti naujų finansų, ko pasekoje mes galėtumėm daryti ir ne tik tai finalo ketvirtą, galbūt ir žvaigždžių dieną ir apskritai plėsti savo lygos žinomumą ir populiarinimą.